Sveiki, malonus mūsų kanalo opozicijos televizijos žiūrovai. Ir šiandien prieš jūs, jūsų pamėgtojų laidoj, pokalbė prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu, du kandidatai Lietuvos Respublikos Seimą, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos sąraše, tai politologas Dovilas Petkus, kandidatuoja Kuršo rinkiminėje apygardoje, sąraše jo numeris 96. Sveiki, Dovilai. Sveiki, sveiki, žiūrovai. Ir aš Kęstutis Skrebys, mano numeris sąraše 89, aš kandidatuoju Vilniuje Fabijoniškės. Na, o diskutuosime, su kokiaisgi siūlymais, kokiomis idėjomis į rinkimus eina Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, na ir be abejonės jos kandidatai. Tai kągi, valdantieji, ko gero, nelabai įsiklausė Lietuvos žmonių nuomonę, jeigu netgi, sakykime, 73% nepritarė vienalytei partnerystei, o valdantieji stengiasi įteisinti, vėlgi daug diskusijų apie gyvenimo įgūdžių programą, kurioje yra seksualizacijos mokykloje elementų. Tai gerbiamas Dovilai, ką jūs galvojate apie šitą, sakykime, klausimą, apie vienalytę partnerystę, apie gyvenimo įgūdžių programą, kuri gal pati savaime su tokiu pavadinimu ir galėtų būti, bet jos turinys turbūt jūs galėtumėt pakomentuoti šiek tiek plačiau. Tai iš tikrųjų, Kęstuti, tai, kas nutiko per pastarusius 4 metus Lietuvoje su dabartinė valdžia šeimai, na, tai yra turbūt viena pačių blogiausių kadencijų ir tai yra blogiausių kadencijų visom prasmėm. Kaip jūs jau paminėjot, šiek tiek statistikos, iš esmės mūsų šeimos buvo absoliučiai užmirštos. Visų pirma, buvo šeimų nuomonė tapo absoliučiai nesvarbi dabartiniai valdančiai daugumai, premjeriai, ministram, kadangi, kaip ir minėjot, 73% prieštrauja vienalytei partnerystei, valdantieji šitas partnerystės vis tiek bando prastuminėti, keičia jų pavadinimus, ten civilinė sąjunga pervadino ir visai kitaip, bando žongliruoti ir bando vis tiek tas šeimos formas, su kuriomis Lietuvoje nesutinka žmonės prastumti, dar daugiau tuos asmenis ir politikus, kurie nesutinka su tokiom partnerystėm, na, bandoma reguliariai išmesti vadinamą Rusijos kortą, pasakyti, kad štai jūs esą neremdami LGBT reikalavimo atstovauti Rusijai ir panašiai. Taip pat ir švietime mes matom, na, radikalius pokyčius, kuomet gyvenimo įgūdžių pamokose, kurių beje didelė dalis yra svarbios pamokos, kurios yra susijusios ir su iš tikrųjų ir išgyvenimu, ir civilinė saugai kitais dalykais, tačiau iš tikrųjų viskas palikta dabar yra tik tai geranoriškų mokytojų nebent rankose, tačiau pati sistema ir iš tikrųjų ministerija bando į šitas pamokas įmontuoti ir turinį, kuris visiškai tėvų požiūrio netitinka, tai yra būtent turinys apie tai, kad vaikai turi būti raginami kvestionuoti, kokios lyties jie yra, kokios orientacijos jie yra. Ir tai iš tikrųjų atsiveria na tokia ertmė tai LGBT propagandai, tai gender programai, kuri šiaip jau įstatymais, nepilnamečio apsaugos įstatymą nuo neigiamos viešos informacijos mes turim, ji yra uždrausta, tačiau ministerija iš tikrųjų tokiu būdu bando apeiti įstatymus, bando įtraukti turinį, kuriam irgi absoliuti dauguma, 89% tėvų nepritarė, kad tokios seksualizuotos pamokos būtų įtrauktos į valstybės ir švietimo programą. Tai iš tikrųjų vyksta tam tikras ideologinis karas prieš šeimą, kuomet iš vienos pusės įstatymais bandoma pakeisti pačią šeimos sampratą, na, pasakyti, kad štai šeima yra ne tik vyras ir moteris, tačiau čia gali būti ir partnerystės ir visokios kitokios formos, o iš kitos pusės, na, yra bandoma tiesiog plauti vaikams smegenis, priešinti juos taip su tėvais ir turbūt, na, žvelgiant iš liberalų ir konservatorių perspektyvos auginti savo tą rinkėją ateityje. Tai iš tikrųjų šitie visi dalykai, jie yra labai neigiamai ideologiškai nukreipti prieš šeimą, bet čia jau yra ir tas praktinis aspektas iš tikrųjų dėl šeimos. Tai mes puikiai atsimename, kaip gerai veikia sistema vaiko priežiūros būtent atostogų metu, kuomet pirmaisiais metais buvo skiriamas 100%, anksčiau 70% antraisiais metais. Vaiko priežiūros būtent motinystės, tėvystės atostogos, nes mes turime dabar 15-16 metų asmenų, kurie būtent gimė tuo metu, kuomet galiojo ši tvarka.
miestuose iš esmės klasės tokio amžiaus vaikų yra pripildytos, o štai jau vėlesnė sistema, kuomet ir prie konservatorių vyriausybės buvo sumažintos tos išmokos, ne, pirmaisiais metais padarytas 60 ir 40%, tai mes ir matėm nuoseklų demografinį mažėjimą, nuoseklų gimstamumo kritimą. Tai yra, mes turėjom tvarką, kur matėm, kad iš tikrųjų suveikia, gimstamumas kyla, tačiau tie konservatorių vyriausybė 8-12 mažino ir kas galbūt nežino, dabartinė konservatorių vyriausybė prie ponios Navickienės de facto dar labiau mažino šitą tvarką. Tai yra, mes, na, turėjom iš tikrųjų beprecedentį atvejį, kuomet labai daug kalbama, kad štai demografija yra pagrindinė Lietuvos problema, kad mes čia tuoj nebus prasmės nei ko ginti, nei ką statyti ir panašiai, nes čia tuoj tautos nebebus. Tačiau paradoksaliai ministrė Navickienė priima 2023 sprendimus, kuomet tėvai pasirinkė 2 metus prižiūrėti savo gimusį vaiką, pirmaisiais metais jau gauna 45, o antraisiais vos 30%. Tai iš tikrųjų, na, čia yra nonsensas ir kuomet iš abiejų pusių, tiek ideologinių, tiek praktinių, de facto Lietuvoje yra bandoma šiuo metu, na, tokios politikos niekaip kitaip ir neapibrėžia, bandoma sunaikinti šeimą ir, na, atsivėrusią tą skylę ar darbo rinkoje ar gyventojų skaičiumi tiesiog bandoma užpildyti pigiausių būdų, tai yra atsivežant migrantų. Ir jie pakankamai ciniškai tą daro, nes man teko žiūrėti vieną tinklalaidę, nu, yra toks Matas Maldeikis, konservatorių, aršus politikas, pavartokim tokį žodį. Tai jis pasakė tiesiai šviesiai, maždaug visi nusišneka, kurie šneka apie paramą šeimai, apie materialinės kažkokias tai lengvatas. Moteris tiesiog nenori gimdyti. Ir tai yra visos Europos problema ir maždaug čia su tuo reikia susitaikyti. Tai toks netgi yra viešai vardijama, kad tų problemų jų praktiškai net ir spręsti nereikia. Tiesiog, nu, reikia priimti kaip neišvengiamybę. Bet vėlgi, ką aš matau Valstiečių sąjungos programai, vėlgi, augančios paskolų palūkano našta dabar. Tokią situaciją turim. Vaikus auginančioms šeimoms kol kas jokių lengvatų nėra. Valstiečiai siūlo, kad tas augančios palūkanos jos būtų šiek tiek amortizuotos. Kitas valstiečių siūlymas ir valstiečių žaliųjų sąjungos siūlymas vėlgi GPM mokesčio mažinimas arba panaikinimas, jūs labai teisingai sakote, jeigu šeima augina 3 ir jo labiau daugiau vaikų. Ką dar valstiečiai siūlo? Na, jau dar būtų galima turbūt paminėti ir tą jau labai kategorišką nuostatą, kad nebus uždarinėjamos gimnazijos rajonuose. Be abejo, valstiečiai turbūt yra partija, kuri turi visą kompleksą pasiūlymų, kurio centre būtent yra šeima. Ir tai yra liečia tiek vaiko priežiūros atostogas, tiek vaiko pinigų didinimą, nes, kaip žinia, praeitoje valstiečių kadencijoje tai naujai įvestas reiškinys, kuris tikrai ypač regionuose prisidėjo prie žmonių gerovės, tačiau per visą šitą kadenciją iš esmės nebuvo rasta lėšų kažkaip reikšmingiau tą sumą padidinti, o, kaip žinom, kainos, energetika, maisto kainos, visa kita kilo kaip ant mėlių, o gyventojai gaudo tas pačias sumas, tai faktas, kad iš tikrųjų dabartinė vyriausybė nepasirūpino, kad tas kainų augimą kažkaip kompensuotų valstybės teikiama pagalba ir iš esmės tas matyt susiveda ir į tai, kad šita vyriausybė net neturi tokios misijos padėti šeimai, kaip jūs minėjot, ponas Matas Maldeikis pabrėžia tam tikrus ir kultūrinius dalykus, kurie yra iššūkiai Europoje dabar su gimstamumu, tačiau vis tiek visas formavimas kultūros ir uždavimas tono, jisai labai priklauso nuo valdžios sprendimų ir valdžios retorikos. Jeigu, na, mes turime iš valdžios dabar sklindančią tokią retoriką, čia ir Laisvės partijos ministerijoje, kur vos ne raginama dėl žaliojo pėdsako nesusilaukti vaikų, ar ne, ar visaip kitaip nesirūpinti vaikų gimstamumu Lietuvoje, tai iš tikrųjų, na, tikrai nenuteikia tų žmonių daugiau vaikų gimdyti, o iš kitos pusės būtent ta praktinė pusė, kuomet sakoma, kad, na, štai, nepakaks didinti lėšų ar pinigų, vėlgi aš grįžtu prie
tos pačios statistikos. Nu, tai bent jau nemažinkit. Taip, vienas iš vienos pusės jie mažina de facto šiandien ją, tačiau iš kitos pusės, na, mes matome statistiką, kad kuomet buvo taikomas tos praktinės priemonės, na, gimstamumas tikrai augo. Ir tas yra įrodyta iš esmės visa mūsų rytų vidurio Europos kontekste. Pažiūrėkit, tos valstybės, Lenkija, Vengrija, kurie taip pat taikė, Lenkija ypač taikė tą vaiko pinigų ir sparčiai didintą išmokos. Vengrijoje viskas, kas susijęs su būsto pirkimu, taip pat būsto įrengimo kaštų padengimas. Visos šios priemonės reikšmingai prisidėjo prie to, kad šiuose šalyse gimstamumas iš tikrųjų lipo iš demografinės duobės ir sparčiai augo. O mes dabar dėja per pastaruosius ypač ketverius metus turim tą tendenciją, kuomet gimstamumas važiuoja vis žemyn ir, kaip ir minėjau, nei ideologiškai, nei praktiškai ta valdžia neprisideda. O ką siūlo mūsų sąrašas ir aš asmeniškai, tai yra būtent vaiko priežiūros atostogų sugrąžinimas 170%, vaiko pinigų augimas, atleidimas, kaip ir minėjot jūs, GPM mokesčių nu, daugiavaikių šeimų, taip pat parama įsigijant pirmąjį būstą regionuose, taip pat puikiai veikusi gausėjus sistema, kuriai dėja dabartinė vyriausybė vėl nerado pinigų didinti lėšas, nors norinčiųjų ratas iš tikrųjų plečiasi ir tai yra sėkminga pasiteisinusi programa, kuriai na, vyriausybė neranda vis lėšų dabartinė, nes matyt, tai nėra jos prioritetas, tačiau valstiečių sąrašo ir mano asmeniškai tikrai prioritetas esminis yra šeima, tai yra ginti šeimą tiek ideologiškai, tiek padėti tiem žmonėm praktiškai. Turbūt dar reikia priminti vėlgi, kad valstiečių vyriausybės laikais atsirado nemokamas pradinukų maitinimas ir buvo norima tą programą plėst, kad palaipsniui didinti klasių skaičių, kurios gautų nemokamą maitinimą. Taipogi praktiškai buvo jau prieita iki nemokamo bakalauro, kad jauni žmonės ar jaunos šeimos, kurios gimdo vaikus, matytų perspektyvą, galimybę gauti tinkamą išsilavinimą ir kiti panašus dalykai. Tai aš manau, kad jeigu bus tokia galimybė ir Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga bus naujoje daugumoje Seime, tai turbūt bus grįžta prie šių klausimų. Jo, be jokios abejonės, ir čia galima dar tik tai pridėti prie maitinimo klausimų, kuris taip pat ne tik finansinė išraiška, tačiau ir vaikų sveikatos išraiška gerokai prisidėjo, kuomet iš tikrųjų buvo žiūrima, ką vaikai valgo, kaip jie maitinasi ir tai buvo išskirtinis žingsnis, tačiau taip pat mes turim nepamiršti, kuomet ir Aurelijus Veryga savo prezidentinė kampanijoje taip pat ir dabar taip pat plačiai kalbėjo ir apie PVM lengvatas maisto produktom, nes kaip žinia, absoliuti dauguma na, tokios viduriniosios klasės žmonių Lietuvoje per 40% išleidžia iš esmės tom būtinosiom išlaidom. Tai yra maistui, būsto išlaikymui ir panašiai. Tai PVM lengvatos maistui tikrai galėtų reikšmingai prisidėti prie to, kad na, tos išlaidos šeimom, apskritai visiems gyventojams tikrai tie kaštai būtų mažesni. Kitas aspektas, be abejo, mūsų pasiūlymas taip pat yra dėl valstybinio bankos steigimo bei valstybinių ligoninių vaistinių tinklo, kuris iš esmės padėtų suardyti dabartinę monopoliją, kuri yra tiek bankų, tiek farmacijos sektoriai ir iš kurios laimėtų tiek tos šeimos, kurios šiandien turi įsipareigojimų bankam ir iš esmės na, už visas tas operacijas ir visą kitą vis praranda daugiau ir daugiau pinigų, tai iš tikrųjų valstybinio banko atsiradimas, manau, įneštų sveikos konkurencijos bankų sektorijoje, kur kiti bankai galėtų pradėti siūlyti tinkamesnės ir pigesnės paslaugas Lietuvos gyventojams, nes mes na, elementariai žinom net fiksuotos palūkanos, kažkodėl praktiškai dvigubai didesnės Lietuvoje negu vakarų Europoje, tai čia irgi toks paradoksalus atvejus ir be abejo ligoninių vaistinių tinklas, kuris iš tiesų palengvintų seniorų naštą, seniorų finansinę naštą, kuomet taip pat ir būtų ir tam tikras žaidėjas rinkoje, kuris dalyvautų su privačių korporacijų reikliais ir kita vertus išvaduotų na, vaistininkus nuo
tos dabartinės vergovės, kuomet jie praktiškai padaryti vadybininkais, o ne vaistininkais, kurie padeda senjoram, nes jų dabar interesas yra tik uždirbti pelną. Maisto papildų pardavimas, pagrindinis interesas, užduotis nuleidžiamas. Kągi, pereikime prie kitos klausimų grupės, kurią aš norėčiau su jumis aptarti, tai regioninė politika. Na, jūs kandidatuojate Kuršo rinkiminėje apygardoje, jinai apima Kretingos, Skuodo rajonus. Tai be jokios abejonės regionų problemos tamstai yra gerai žinomos. Tai kas gi vyksta su regionų politika Lietuvoje ir kokių sprendimų reikėtų Lietuvos regionams? Iš esmės mūsų valdantieji privertė regionų gyventojus pasijusti antrarūšiais šioje kadencijoje. Ir kodėl aš taip sakau, tai yra būtent priimti sprendimai dėl mokyklų tinklų optimizacijos, tai yra vadinamos tos tūkstantmečio programos, kuomet mes turime dabar ir situaciją ir Kretingos rajone Salantuose, kuomet buvo uždarinėjama gimnazija įvedus švietimo ministerijos potvarkį, kad esą, jeigu na, tu nesurenki kažkuriais tai metais 21 Taip. Vaiko į klasę, tai viskas klasė yra naikinama, miestelis ateinančiais metais nebeturi vyresniųjų klasių gimnazijose ir tai na, nebejotinai yra sistemingas prieš regionų būtent mokyklas nukreipta tokia politika, siekiant optimizuoti, stambinant, ir tai liečia viską, ir švietimo sistemą, ir sveikatos sistemą, kur yra uždarinėjimai įvairūs skyriai, ligoninės. Na, man turbūt chrestomatiškiausias toks ir įspūdingiausias buvo atvejis, kurį man Skuodo meras papasakojo, ponas Stasys Gutautas, kuomet buvo svarstoma, kol kas, kiek žinau, šitas sprendimas atidėtas, nes matyt, pernelyg buvo fantasmagoriškas, kuomet net priešgaisrinės brigados buvo Skuodo rajone mažinamos arba de facto kalbama. Tai ne tik kalbama, Skuodo, ne visose. De facto kalbama apie jų naikinimą ir iš tikrųjų, jeigu, na, sakoma, na, jeigu policija arba kažkokios sveikatos paslaugos, teismai galbūt gali būti kažkiek optimizuojami, būtų vežama į kažkokius rajonų centrus ar panašiai, na tai su kuo tu gesinsi gaisrą, su dronu atskrisi, ten porą minučių ir žmogaus troba sudegs. Tai iš tikrųjų šita vyriausybė, jinai jokio jautrumo regionam absoliučiai nerodė, atrodo visi esam mokesčių mokėtojai, tiek gyvenantis sostinėje, tiek gyvenantis Kretingoje ir Skuode, tačiau traktavimas gyventojų yra visiškai kitoks. Ir šitas visą tai išduoda netgi ciniškas, atviras premjerės pasakymas, kad regionai turi pasinaudoti augančio Vilniaus potencialu. Tai iš esmės yra atviras pasakymas, kad regionai mes jums pinigų nei švietimui, nei sveikatos apsaugai, nei keliam, nei jūsų policijos ar gaisinės darbui neduosim, visus pinigus telksim sostiniai, Vilniui, galbūt dar iš dalies Kaune, o jūs visi galėsit maždaug, kaip tai atrodo praktiškai toks pasakymas, tai turbūt galėsit iš Kretingos rajono atvažiuoti Vilnių, per savaitę padirbėti ir po to, jeigu norit grįžti tą savo Kretingos rajono savaitgalį. Nu, tai faktas, kad čia yra toks absoliutus nesiskaitimas ir diskriminacija regionų. Be abejo. Kuris dabar tiesiog klesti dabartinių valdančiųjų tarp. Nes kaip tas atrodo praktiškai, tai mes aiškiai matom. Jūs vat pateikėt pavyzdį su gaisrininkais. Aš netaip seniai skaičiau interviu su Radyliškio rajono policijos komisariato darbuotojais ir tiesiog pateiktas labai paprastas faktas. Nakties metu visame rajone vienas policijos ekipažas. Tai Radviliškis ir pats tas miestelis, jis nėra pats mažiausias Lietuvoje ir rajono plotas, tai ką gali vienas policijos ekipažas, jeigu, sakykime, vienam gale kažkas atsitinka ir kitam gale. Ir jo labiau, kad dabar ant policijos užkrauti dar ir tokie dalykai, kaip na, smurtas artimoje aplinkoje, kur nu, tai nėra gerai, bet Lietuvoje yra daug tokių atvejų, tai gavo iškvietimą tenai, o po to jau jeigu kažkokie rimtesni nusikaltimai ir kitam galėjau tada irgi nežinau ar moterį ir vyrui, bet jau kitam rajono gale gyvenančiam nepasisekė. Tai iš tikrųjų, na, toks visiškas nesiskaitimas su rajonais, su regionais, galima ir taip pasakyti. Ir dabar norėčiau dar tokį vieną klausimą paliest susijusiu su regioninė politika, tai Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos programoje yra šita regionų ministerija. Ir aš dabar buvau labai nustebęs, kai vakar, čia šios savaitės viduryje, Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda pasako, kad atėjo laikas steigti regionų ministeriją. Pasako tą patį ir
premjerė Šimonytė. Nežinau, kiek nuoširdžiai. Prezidentas tai panašu vis dėl to, kad nuoširdžiai pasako. Bet ir premjerė jau per daug neprieštarautų. Tai vat, kaip jūs vertintumėte tokį siūlymą? Na, turbūt gal mano klausimas ir šiek tiek naivus, nes Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos programoje toks dalykas yra įrašytas. Taip, iš tikrųjų, galim sakyti, mes čia pralenkiam laiką, nes jau gerokai seniau regionų ministerijos idėja praktiškai dar nuo praeitos kadencijos jinai buvo, egzistavo, apie tai kalbėjo mūsų Seimo nariai. Džiaugiuosi, kad iš tikrųjų ir mūsų prezidentas pribrendo šiai idėjai. Čia turbūt jau po jo antrosios inauguracijos Seime ir nuskambėjo tada tokie pasakymai, kad iš būsimos valdžios jisai iš tikrųjų tikisi pokyčių regionuose, tai aš labai tikiuosi, kad būtent ta valdančioji dauguma, jeigu bus rinkėjų valia, jinai keisis rudenį, tai iš tikrųjų ji taps žymiai labiau atstovaujantį regionų interesus, o ne tik sostinės. Nes dabar mes turime na tokį uždarą, iš esmės, sostinės klubą, sostinėje rinktų, sostinėje tik gyvenančių žmonių, kurie yra, sudaro pagrindą valdančios daugumos, yra jos ministrai, taip toliau. Na ir jie matyt nemato toliau sostinės, jie nemano, kad regionuose yra esą jų rinkėjai, dėl to jie jiems nieko ir nežada, dėl jų nesistengia, dėl jų nekovoja. Aš manau, kad iš tikrųjų tos jėgos, kurios na ir dabar pirmauja akivaizdžiai ir turėtų laimėti bei formuoti valdančią koaliciją būsimą, tai iš tikrųjų bus tikrai regionų koalicija, tai bus regionų interesus atliepinti koaliciją, o mes na, galim prisiminti, tai valstiečių idėjos ne tik buvo dėl regionų ministerijos, buvo apie regionus kalbant ir apie ministerijų net perkelimo idėją į kitus miestus ar ne, tai iš tikrųjų tas rūpinimas regionais tai buvo jau nuosekli Valstiečių Žaliųjų sąjungos vykdyta politika, kuriai galbūt tam tikriem aspektam tiesiog neužteko laiko tada ir vienos kadencijos įgyvendinti, tačiau na, dabar, kuomet turbūt jau pribrendo tie pokyčiai ir jeigu mes matom, kad ir prezidentas toje pusėje ir potencialiai kitos partijos jų programoje įtraukiami taip pat panašus punktai, kuriuos anksčiau kalbėjo Valstiečių Žaliųjų sąjunga, ar tai būtų susiję su regionais, ar tai būtų susiję su valstybinio banko steigimo ar ne, ar taip toliau. Tai aš matau, tai jau ir kitų partijų kandidatų retorikoje, tai iš tikrųjų mane nuteikia optimistiškai, kad mes turėsim ne tik valdančią daugumą, tačiau mes realiai turėsim politinę valią įgyvendinti. Na, prezidentas jau tokią valią išreiškė ir man tai čia ypač malonu, nes man savų laikų teko vadovauti. Praktiškai regionų ministerija, tiesa, jinai tada šiek tiek kitaip vadybėsiu, bet irgi buvo kuruojamos apskritis, regionai, savivaldybės ir panašus dalykai. Tai, ko gero, iš tikrųjų tas konservatorių sprendimas, tiksliau pasakius, senojo Landsbergio sprendimas, naikinčią ministeriją, buvo klaida, ką dabar jau, kaip sakoma, iš dalies sako Respublikos prezidentas ir netgi dabartinė premjerė sutinka. Bet tęsiant mūsų pokalbį, pereikim prie sekančios temos. Nežinau, kaip, sakykim, vat, jum kaip kandidatui, kuris kandidatuoja Kuršo rinkiminėje apygardoje. Man kaip vilniečiui ta problema yra ypatingai aktuali, tai būtent nežabota, neribota migracija į Lietuvą. Mhm. Iš tikrųjų, aš jau kaip ir minėjau, šios valdžios na, tokia politika buvo demografinė, jog nesirūpinama gimstamumu, nesirūpinama kaip susigražinti žmonės, kurie išvyko į užsienį, nedirbama ties tuo, iš tikrųjų einama pačiu pigiausiu būdu, tai yra tiesiog atsivežant migrantų. Aš tik tai galbūt noriu kalbėti statistiką ir skaičiais, tai yra per ketverius metus atvyko daugiau negu 200 tūkstančių asmenų į Lietuvą. Ir tai yra na, beveik trigubai daugiau negu per 30 metų iki tol. Aš šiek tiek patikslinsiu, taip, galbūt jeigu skaičiuot nuo 90 metų, tai atvyko 500 tūkstančių iki 20, taip. O valdant dabartiniai valdančiai daugumai, dar daugiau negu 150 tūkstančių. Tris, keturis kartus iš esmės skiriasi tie skaičiai, kurie gyventi per šitos ketverius metus, tai vykdant tokią atvirų durų migrantam politiką, man klausimas iš tikrųjų, kiek ta
Lietuva lietuviška dar išsilaikys, nes mes jau čia turim... Nu, sostinėje beveik sostinėje jau prarandam. Praktiškai, na, tikrai dažniau negu dažnai girdime kalbant svetimą kalbą ir čia jau nekoks sovietmečio pokštas ar kažkas tokio, tai yra šiandieninė realybė ir tų migrantų jų daugėja. Galima pamatyti jos jau ir kitose miestuose, rajonuose ir taip toliau. Na, tai iš esmės šita valdžia absoliučiai nesirūpina vietiniais gyventojais. Tam tikrą prasme, aš sakyčiau, premjerė su Lietuvos gyventojais elgiasi kaip su kokiais čiabuviais, kokioje kolonijiniai politikoje, žinot, kuomet iš esmės vietiniai gyventojai yra skatinami varomi važiuoti užsienį, jeigu jiem čia kažkas nepatinka, o esą štai už pakankamai nedidelį atlyginimą mes atsivešim dabar jau galbūt net Baltarusijai per brangus, tai vežasi uzbekus, kirgizus, kazachus. Iš Afrikos. Geriausias pavyzdys, Vilniaus vairuotojai pastreikavo, taip. Minimaliai jų reikalavimai buvo patenkinti, na ar ką, ir atsirado vairuotojai iš Ganos, taip, ir dar, kurie jau nestreikuoja. Kad būtent valdanti partija Vilnių, kur partijos nariai dabar yra ir vyriausybės lyderiai, jie darė tą proaktyviai. Tai yra, jie specialiai ieškojo užsienyje darbuotojų tam, kad juos atgabenti čia ir darbinti. Tai yra, iš esmės, net ne tai, kad pataikavimas rinkai, tai čia yra proaktyvi migrantų ieškojimas ir dar iš kultūriškai ir mums istoriškai visaip kitaip tolimų kraštų, kas, na, jeigu mes bandom galvoti, koks čia gali būti rezultatas tokios imigracijos, tai mes pasižiūrėkim į Vokietiją, į Švediją, nu ir mes matysim rezultatą. Tai dabar Švedijoje jau dasigyventa iki to, kad na, kažkada iš tikrųjų tokių socialinio gyvenimo rojumi vos nelaikyta šalis dabar turi išvesti į gatvę kariškius, kad palaikyti tvarką, nes policija jau tiesiog elementariai nebesusitvarko su smurtų gatvėje, kuris būtent kyla iš tų getų, kur atvažiavę asmenys iš kitų kultūrų, religijų, iš dažniausiai iš musulmoniškų kraštų. Ir visa tai iš tikrųjų na, visiškai perkeičia Europos veidą ir bandoma tą veidą perkeisti ir Lietuvoje. Ir dar daugiau aš pasakysiu, kad iš esmės dabartinė vyriausybė taip ne tik atvaro žmonės iš Lietuvos, tačiau ir neskatina pačio verslo imtis kažkokių papildomų investicijų ar tai keliant našumą savo sektoriją ir taip pat de facto dempinguojant atlyginimus. Tai yra taip, lietuviai, kurie dirba čia, jie na, tiesiog nesulaukia tinkamo atlyginimo, jie ieško jo svetur, o vietinis verslas iš esmės, kadangi valdžia jiems tai leidžia daryti, jie tiesiog eina to pigiausių, paprasčiausių kelių, kuomet atsiveža kažkokių pigių imigrantų. Bet čia ko gero dar vat vienas mitas, nes aš klausiau ir prieš rinkiminius debatus, premjerė jinai pasakė maždaug tokią frazę, tiksliai pacituosiu, gal tik tai ten vieną kitą žodelį pakeisiu, esmė bus absoliučiai tiksliai, kad atvažiuoja migrantai dirbti, tie, kurie legaliai atvažiuoja. Ir maždaug kitaip čia bus blogai, nebus ką mokėti pensijų, nebus kas dirba, nes lietuviai maždaug dirbti nenori, pasak premjerės, ir migrantai atvažiuoja dirbti. Ir vos nesekančią dieną aš skaitau vidaus reikalų ministrės, ponios Bilotaitės, įrašą josios Facebook'e. Čia jau pasituosiu žodin, tiksli citata. Šiuo metu Lietuvoje gyvena apie 220 tūkstančių užsieniečių, jūs jau minėjot tą skaičių. Sekantis sakinys, dirbančių užsienio piliečių Lietuvoje iš įvairių šalių yra apie 116 tūkstančių. A tai kur 100 tūkstančių? Tai reiškia, 100 tūkstančių mes išlaikom. Ne. Tai vat, kaip, kas čia per aritmetiką, kas čia per velniava? Taip, iš tikrųjų čia yra... Na, tai jie nedirbti atvažiuoja, jie jau po to susiveža ir... Balaganas vyksta valstybė, čia paprasčiausiai tariant ir vidaus reikalų ministrė, kuomet jinai sako, kad situacija yra valdoma, tai ta situacija anaip tol neatrodo valdoma, jo labiau, kad daugiau nei 10 tūkstančių būtent migrantų jau yra net panaikinti leidimai. Nu, reiškia, kažką pridirba. Tačiau jie
ar jie vis dar Lietuvoje, ar jau išvyko, vidaus reikalų ministrė atsakyti negali. Tai iš esmės mes turim ir nacionalinio saugumo klausimą susijusį su imigracija, kad mes čia nežinom, kas čia yra agentai, kas čia yra potencialios kažkokios gaujos formuojamos ar taip toliau. Iš esmės ministerija ir VSD tą patikino, kad jie jau patikrinti visų tų migrantų dabar su dabartiniais resursais absoliučiai negali. Tai mes turim na, tokią situaciją, kuomet yra prisileista nežinia ko, iš nežinia kur ir yra absoliučiai nežinoma, ką tie asmenys daro, ar jie dirba, ar jie nedirba, ar jie užsiima kažkokią kriminalinę veiklą, narkotikus platina, organizuoja kažkokį nusikalstamumą, ar rengiasi kažkam daugiau, tai visa tai yra iš tikrųjų neatsakyti klausimai ir dabartinė ta na, vyriausybė mus pastato po tokiu damoklo kardu, kur galbūt tikisi, kad na, šitą kadenciją užsibaigs, o tvarkyti jau reiks kažkam kitam. Taip. Kągi, gerbiamas Dovilai, dėkoju aš jums už įdomų pokalbį. Tikiuosi, kad pokalbis buvo įdomus ir mūsų žiūrovams. Dar kartą priminsiu, kad Dovilas Petkus kandidatuoja Kuršo rinkiminėje apygardoje. Partijos sąrašo numeris jo yra 96. Aš kandidatuoju Vilniuje Fabijoniškėse. Mano sąrašo numeris yra 89. Sėkmės rinkimuose, gerbiamas Dovilai. Ačiū mūsų mėlyjams žiūrovams uždėmesi ir sakau iki kitų susitikimų. Ačiū, Kestuti, ačiū žiūrovam. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.